Gerą vakarą Delfi televizijos žiūrovai, sveiki gyvi mėly bičiuliai, jubiliejinio 25-ojo BetSafe LKL sezono ketvirtasis ratas įsisuko statistikos vidurkį bendrame kontekste. Tervinas Bristolis atiduoda kamuolį Virginijai Šeškui. Maksimas Kornijenka, gražus žaidimo nugarai krepšį pavyzdys. Čia Kupšas tepautas, spėja Kupšas nusileist prie Egijaus Dimšos, Bradusas lieka laisvas ir taikliai meta iš Virginijaus Šeškus, kad kamuolys iš viršaus nuėjo į kraštą, o ne po lenta, kur apylaisvis buvo Egijaus Dimša, dabar nesugaunantis. Įkų klaida, aukštas ir nerangus vidurio polėjas turi būti maitinamas į krūtinę arba virš varžovų galvų. Laiko mažai. Oli, upas, opa, Karolis Dušikas. Na, jau antrą mėnesį Lietuvoje Dino Pita. Krepšininkas kuris. Linkevičius pataiko iš toli. Įvairovės polime. Dušikui pinasi kojos, košė baudos aikštelėje. Simas Buterlevičius. Agresyviai nesužais. O Šikšniai tik duok, erdvės, žaidėme vienas prieš vieną. Tai yra gynybo po vieną. Pita vėluoja prie Martino Linkevičiaus, šis pataiko antrą, tritaškį. Šio kamuolys labai gražiai. Šikšnius, taikliai iš toli, Arvidas Šikšnius. Vieno taško pranašumą turi Prienų Birštono Vytautas. Atsarginių žaidėjų Solelio Uteniškio ekipoje. Samėnui šansas suteiktas nebuvo. Matu Brodusas buvo vienas rezultatyviausias savo komandoje. Šeškus iš pokrepčio. Edvino Šeškaus. Per trumpas šiek tiek. Kornienka priekyje. Šikšnius 2 prieš 1. Bičkauskis puikiai. Visą toko. Ir perdavimas geras. Šeškus. Miniotas laisvas. Pataiko Regimantas Miniotas. Koškiams daugiau pažais per priekinę liniją. Galbūt nereikėtų veltis į štai tokį bėk ir mesk stiliumi grįstą žaidimą. Rašaunas Brodusas. Martynas Linkevičius ir čia trūko nedaug. Bičkauskio rankose kamuolys. Alejupas Guščikas. Dar vienas kamuolio užmetimas. Pražangų nėra. Pita. Iki galo. Avantiūriškai taikliai. Dino Pita. Kornienka. Dar kartą drąsiai iš toli, Maksimas Kornijenka pataiko. Egidijus Dimša yra baudžiamas nesportinė pražanga. Tribūnose. Brodusas dar kartą iš eigos pataiko Egidijus Dimša. Vėlme pabaigoje, o po to dar pralaimėjo pratesime. Pita iš toli, jo derinys Dino Pitas. Brodusas dvigubina prieš Brodusą Dimša. Žukauskas iš pokrepšio pataiko ir Maksimas Kornijenka dar užsidirba asmeninę pražangą. Viskas baigsis. Brodusas. Šeškui. Ojojoj. Edvinas Šeškus. Protestuojantį Žydrūnas Urbanas įsiveržėsi į aikštelę. Karšiuojasi Juventus strategas. Net neduoda rankos Virginijui Šeškui. Tai nėra gerai. Vytauto treneris čia nieko dėtas. Bus galima įsakyti susikaupusias mintis spaudos konferencijoje, kaip bebūtų.